Labadiena, sveikinimas iš BFA arenos, Baltijos jaunimo futbolo lygos grupė etapo pabaiga, lemiamas turas, šis tarptautinio karto Liepio perdavimas ir puikus momentas pačioje rungtynio pradžioje. Septintasis numeris Ervin Balabanov, o dabar įtampos žydinys ir šansas latviams įsiveržti į priekį. Kaip nepavyko pasinaudoti. Čia tam tikra apgultis, kol kas tvyro prie FSJ. Čia tai bent, Žygimantas Jurevičius! Koks preciziškas įvartis! Koks stapa! Ir primenantis, jog Jelgava tikrai turi pajėgumo atakoje, dabar dar vienas įdomus. Gerai, taka nenutrūksta, Žygimantas Jurevičius. Atliekamas perdavimas ir čia epizodas, kurio gali džiaugtis vėl. Vienam 5, o čia labai gražus Dominyko Liepio momentas ir techninis veiksmas. Kamuolį priima Jurevičius ir perdavimas ir čia nedaug te trūko, jog būtų padvigubint persvarą. Tačiau kamuolys atsitrenkė į vartų konstrukciją. Dar vienas mėginimas. Jurevičiaus smūgis. Šis iki virš vartų. BFA turi to pasinaudoti, aišku. Paulauskas, jo reidas dešiniojo kraštu ir perdavimas. Kamuolį čiumpa Erijanas Kalita. Gurvido perdavimas. Balabanovas įvartis! O va tokio krašto reido sekė perdavimas. Išlaiko kamuolį vilniečiai, smūgis prie pat. Ypač vertinant, kaip visų būtų šioje arenoje. Na, o dabar žiūrim, FSJL gavo ataką. Šios ekipos jau tiesiog pasakius nieko negali padaryti, nes tiesiog pakalbinsim. O trumpam komentarui ir šios ekipos vyriausiai trenerį bei žaidėją. Vilniaus BFA ekipa iškovoja gražią pergalę prieš FS Jelgavą bendra amžius. Taip, stengiamės aukštai pasitikti varžovą, duot aukštą presingą, perimt kamuolių jų aikštės pusėj, ką taip ir darėm iš tikrųjų momentais, gavosi. Aišku, atakų užbaigime pritrukom tikslumo, kad nebūtų tokio nervingumo ir galėjom tas rungtynės anksčiau užbaigti, mano nuomonė. Aišku, pigios klaidos gynybui, techninės taktinės klaidos, individualios lėmė, kad mes padovanojom keletą pragelių važovui, bet važovas šią dieną nenubūdė mūsų. Tai tiek, tik tai aišku įdomu buvo susitikti su Latvijais, su Estais grupiai, kas tokia tarptautinė patirtis, ir rodėm, kad esam kaip ir geresnė komanda, ką rodo rezultatas šiai dienai. Sirgaliai taip pat buvo gana trankus BFA arenoje, tiek ir svečių komandos sirgaliai buvo atvykę, tiek ir BFA bendruomenės narių. Ką jums reiškia būtent atstovauti BFA organizacijai ir būtent kaip treneriui taip pat būti šiame turnyre ir siekti tam tikrų užduočių? Taip, šiame turnyre tai visų pirma Lietuvai atstovaujam kaip viena iš komandų, tai tas aišku malonu ir stengiamės parodyti savo geriausią versiją kiekvienose rungtynėse ir nužygiuot kuo toliau šiame turnyre. Šiaip siekiame pergalės kiekvienose rungtynėse. O dėl sirgalių taip, malonu, sirgaliai visada įkvėpia, palaiko, motyvuoja žaidėjus su savo garsais, su savo motyvaciniam šūkiais. Būgnais, tai malonu tą girdėti, kaip ir 12 žaidėjas aikštį. Mano įspūdžiai buvo puikus, labai gerai sužaidė komanda, puikiai tiesą sakant. Ir labai visi džiaugiamės, kad iš grupės išeinam antri. Aišku, ne pirmi, bet antri ir didelai. Tai dabar kovosim prieš kitos grupės trečią vietą, tai tikėsimės pergalės. Kaip apibūdintum tą pirmąjį šių rungtynį įvartį? Apibūdinčiau kaip, uždirbau baudą, susikaupiu ir pataikiau tiesiai ten, kur reikia.
Tavo nuomonė apskritai apie Baltijos jaunimo futbolo lygą, jūsų organizacija tai yra labai svarbus turnyras, visgi pirmajam sezone pelnė čempionų titulą, ar jaučiate tam tikrą spaudimą pakartoti ar bent jau taip sėkmingai pasirodyti kaip ir jūsų pirmtakai? Taip, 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 tikrai. Bandysim tapti čempionais. Praeitais metais, aišku, nepavyko. Iškritome, pralaimėjome prieš kauniečius. Tai šiais metais tikėkimės, kad taip nepasikartosiu.